Už lango graži balta žiema traukia dalį laiko praleisti gryname ore. Tačiau ar tikrai kvėpuojame švariu oru? Alytuje oro tarša reguliariai matuojama naudojant pasyviuosius sorbentus. Alytaus mieste pagal patvirtintą Alytaus miesto savivaldybės tarybos programą 2017-2022 metų yra atliekami vykdoma aplinkos monitoringo programa, ir kurios viena iš sudėtinių dalių ir yra irgi oro kokybės tyrimai. Alytaus miesto aplinkos oro užterštumas yra tyriamas 8 vietose. Tie taškai yra parinkti neatsitiktinai, tai yra atsižvelgiant į pramoninės ir komunalinės taršos veiklą ir veiklos taršą, tiksliau sakant. Ir yra vienas taškas, tai yra keli taškai parinkti pramonės teritorijoje, tai pramonės 25 ar to jų 3A yra prie sankryžų, tai yra transporto tarša tokia didesnė, kur tai Kalniškės Naujosios gatvės sankirta, Pulko Sūduvos gatvės sankirta, taip pat visuomeninės paskirties švietimo įstaigų taškai, tai prie darželių, tai yra irgi Vidzgirio teritorijoje, taip pat individualių namų rajonuose. Atlikti oro taršos tyrimai parodė, jog nei viename minėtame miesto taške nebuvo viršyta žmogaus sveikatai leistina ribinė koncentracija. Naujausi tyrimų rezultatai yra už praėjusius metus, nes visais ištisais metais tai tyrimai yra atliekami 4 metų sezono laikotarpiais, tai pavasario, vasaros, rudens ir žiemos sezonais, kas 2 savaičių periodų yra laikotarpiui pakabinami pasyvūs sorbentai. Jie tuose mano minėtuose taškuose prastovi tą laikotarpį ir yra, kai susigeria tie teršalai, jie nukabinami ir vežami akredituotas teritorijas ištirti. Ir yra matuojami tai sieros dioksidas, anglies monoksidas, azoto oksidas, azoto dioksidas, ozonas, lakūs organiniai junginiai, tai va tokia taršos puokštė, kietosios dalelės. Ir pagal atliktus praėjusių metų rezultatus, tai kaip ir nei vienam taške nebuvo viršyta žmogaus sveikatai leistina ribinė koncentracija, tačiau keliuose taškuose buvo padidintos augmenijai leistinos ribos viršytos, tai būtent Kauno gatvėje, pramonės teritorijoje, Kalniškės ten toj sankryžoj, Sūduvos pulko, tai va tuose taškuose buvo padidėję. Visgi pastebima, jog oro kokybė suprastėja prasidėjus šildymo sezonui, padidėja kietųjų dalelių koncentracija. Prasidėjus kūrenimo sezonui dar gyventojai dažnai naudoja ir kietą įkūrą, ir galbūt yra akmens anglį, kuris yra taršiausias ir palyginus su dujomis, tai iki 200 kartų daugiau teršalų išmetantis. Tai va, tos kietosios dalelės, tokios smulkios dalelės, jos yra tikrai 1/30 plauko dalis ir patenka lengvai į viršutinius kvėpavimo takus, į plaučius ir kartu kaip deguonės patenka į kraujo apytakos ratą, o tose dalelėse gali būti ir sunkiųjų metalų, ir seno, gyvsidabrio, nikelio, visokio. Tiesiog tikrai yra labai sergantiems lėtinėms ligoms, plaučių ligomis ar kraujotakos ligomis, tai asmenims yra tikrai kenksminga. Kad oras, kuriuo kvėpuojame, nekeltų nepageidaujamo poveikio ar pavojų žmogaus sveikatai ir aplinkai, priklauso ir nuo žmonių sąmoningumo, sako aplinkos apsaugos skyriaus vedėja Vida Mačernienė. Yra dabar sudarytos galimybės, jau ne vieni metai aplinkos projektų valdymo agentūra skelbia kvietimus ir galima teikti paraiškas
atsinaujinti savo kuro įrenginį ir galima gauti finansavimą naujam į pasistatyti granuliniam biokurą kūrenančiam įrenginiui arba šilumos siurblį pasistatyti, tai jau, kuris naudoja geoterminę energiją. Tai tokiu būdu tikrai kviečiame pereiti prie netaršaus to, mažiau teršinčios aplinkos, nu tiesiog ir gal po truputį ir atsisakyti tokių ir akmens anglies kūrenimo. Ir kad, nes tikrai negalim mokėti taupyti savo sveikatos sąskaitą. Savivaldybė sulaukia skundų ir iš gyventojų, kurie pastebi ir įtarė, jog jų kaimynystėje kūrenamos draudžiamos medžiagos. Žinoma, pasitaiko tokių skundų, ypatingai, kai nėra smarkaus vėjo, jisai nepalankus oras išsisklaidyti tai taršai, sėda visi taršalai žemyn. Ir kvapas iš karto, o jeigu dar pasitaikogi tokiu atveju, kad įmeta ir kažkokią atlieką, ir ar tai netinkama iš vis deginti kurui medžiagas kažkokias, tai ar batus, ar gumą, ar plastiką, tai ir kvapas, ir kancerogeninės medžiagos, ir jos ir gyventojų sklypus po to nusėda, ir tai jau tampa ilgalaikė tarša. Miesto švaros taisyklės griežtai draudžia individualių gyvenamųjų namų rajonuose patalpoms šildyti naudoti atliekas ar kitą netinkamą kurą. Už tai gresia baudos iki 40 eurų, nusižengus pakartotinai nuo 140 iki 600 eurų.